Labas rytas, taigi finansų rinkų apžvalga. Investuojantiems, besidomintiems investicijomis šie metai buvo išskirtiniai. Mes daugiau negu dešimtmetį nematėme didelių neigiamų pokyčių akcijų rinkose ir jaunesniems, naujesniems investuotojams galbūt šie metai buvo didelis netikėtumas. Bet ar turėjo būti didelis netikėtumas, apie tai ir pasikalbėsime ir ko dar galima tikėtis ateityje. Dramatiški metai akcijų, obligacijų kitose rinkose. Dramatiški, aš žodį paredu į kabutes, nes tie pokyčiai iš tiesų pastaraisiais mėnesiais buvo dideli, žiūrint į pagrindinius pasaulio šalių akcijų indeksus, jų vertė nukrito 20, kai kuriais atvejais 30%, bet jeigu mes truputėlį atsitrauktumėm ir pažiūrėtumėm, kaip akcijų rinkos vystėsi per pastaruosius 3 metus nuo šio dešimtmečio pradžios, nuo pandemijos pradžios, tai matome, kad šiuo metu visų praktiškai akcijų rinkų, visų sektorių vertės yra aukštesnės nei buvo pandemijos pradžioje. Tai vėlgi reiškia, kad tie, kurie periodiškai investavo pastaruosius kelerius metus, kurie periodiškai investavo pastarąjį dešimtmetį, na, jie nežiūri su labai dideliu skausmu ir liūdesiu į akcijų rinkų pokyčius. Ir iš tiesų viena iš pagrindinių turbūt investavimo taisyklių yra nežiūrėti į trumpalaikius sviravimus, neieškoti ten emocijų, o suprasti ilgalaikio investavimo principus. Vis tik labai įdomu pažiūrėti, kodėl šiemet ir kodėl tiek daug nukrito beveik visų finansinių aktyvų vertės. Ir tam aš išskyriau 5 pagrindinės priežastis, kodėl akcijos iškrito iš medžio, tai pavadinčiau šį reiškinį, tai nėra kritimas į duobę, nes vis tik tai pagrindinis reiškinys, kurį mes matėme pastaruosius kelerius metus, tai yra itin sparčiai kilusios visų finansinių aktyvų ir nekilnojamo turto ir akcijų ir obligacijų ir kitų aktyvų kainos. Tai kai kuriais parametrais vertinant, tas kilimas buvo netvarus ir tokio kritimo reikėjo tikėtis ir tie, kas pavyzdžiui žiūrėjo šią konferenciją prieš metus, jį turbūt atsimena, kad būtent apie tai mes kalbėjom, kad buvo daug ženklų, dėl ko kai kurie aktyvai yra pervertinti ir kodėl nereikėtų nustepti. Ir vienas iš pirmų ženklų, kuris rodė, kad situacija finansų rinkose nėra tvari ir gali būti korekcijų, buvo būtent euforija. Euforija, kuri pasireiškia įvairiomis formomis. Man patinka rodiklis, kurį aš stebiu, tai yra investicijos į akcijas skolintais pinigais, angliškai vadinamas margin debt. Tai nuo pandemijos pradžios Jungtinių Amerikos valstijų akcijų rinkose šis rodiklis padidėjo nuo pusės trilijono beveik iki trilijono dolerių. Tai yra papildomas pusė trilijono dolerių nauji jauni investuotojai skolintais pinigais pradėjo ieškoti galimybių greitai praturtėti. Ir kaip matote, koreliacija tarp skolintų pinigų plūstančių į akcijų rinkas ir akcijų rinkų indekso yra labai aukšta. Ir kai tik tai ta banga atslūksta, kai pasitraukia skolinti pinigai, atitinkamos tendencijos matomos ir akcijų rinkos. Tas buvo prieš didelio burbulo 2000 metų dotcom burbulo sprogimą, tas buvo prieš 2008 metų burbulo sprogimą, tą matėme ir dabar. Apie tai, kad finansų rinkose yra daug nepagristos euforijos, mes matėme iš tokių reiškinių kaip vertybinių į popieriai memai. Daug kas turbūt atsimena, GameStop, AMC, beveik bankrutuojančios įmonės, bet dėl didelio smulkių investuotojų susidomėjimo, dėl jų plūdimo iš tos investicijas, jų kainos tų įmonių pakildavo keliolika, šiais atvejais keliasdešimt kartų, be jokios fundamentalios priežasties. Nesidomint tos įmonės veikla, rezultatais, perspektyvomis, tiesiog bandant masinio susidomėjimo būdu pakelti tas kainas. Tai kurį laiką, aišku, tai veikia, bet kaip matote, na, stebuklų nebūna ir gravitacija veikia finansų rinkose ir grįžtama prie realybės. Aišku, nesusilaikau pagundai paminėti ir tų visai ribinių inovacijų kabutėse, visi kriptoaktyvai, stable coins, non-fungible tokens, visa tai, kas rodė, kad iš tiesų mes esame atitrūkę nuo realybės ir tokie reiškiniai, kai katinėlio ar šunyčio nuotraukos yra parduodamos už šimtus tūkstančių dolerių ar net už milijonus dolerių, man buvo vienas iš tokio aiškiausių signalų, kad
finansų rinkose dėl įvairių priežasčių yra perteklinio ekseso, perteklinės euforijos, kuri baigsis negerai. Tai kai matome kripto biržų bankrotus, tai kai kas klausia, kaip čia taip galėjo įvykti, o kaip galėjo įvykti kitaip. Kvazi birža prekiauja fantazijomis, tuščiais pažadais, vertės nekuriančiais daiktais, ten sukasi diletantai, sukčiai, spekuliantai, tai kokie dar galėtų būti rezultatai, žiūrint į tokias rinkas. Tai aišku, čia yra labai paribiai ir normalūs investuotojai ten tose sektoriuose neinvestavo ir nespekuliavo reikšmingais pinigais, bet mes matėme ir tradicinėse rinkose didelių atitrūkimų nuo fundamentalios vertės, kuriuos būtent prie žemės ir sugražino antrasis veiksnys, antroji priežastis, dėl ko mes matėme tokias korekcijas šiemet finansų rinkose, tai yra palūkanų normų šuolis. Palūkanų normų šuolį, aišku, sukėlė infliacija. Infliacija nematyta daugelėje pasaulio valstybių maždaug 40 metus, kurį laiką centriniai bankai ignoravo ir net ir kylant infliacijai iki 5-7% neskubėjo didinti palūkanų normų. Istoriškai yra aišku, kad labai akivaizdi tiesioginė priklausomybė. Didesnė infliacija reiškia didesnė pinigų kaina, investuotojai turi reikalauti didesnės gražos, atitinkamai centriniai bankai kelia palūkanų normas norėdami užgesinti tą infliaciją. Tai mes dabar jau grįžtame prie normalaus ryšio, bet vis dar infliacija, lyginant su palūkanų normomis, pavyzdžiui, su 10 metų obligacijų pajamingumu, dar yra didelis atotrūkis, kuomet infliacija siekia 7%, palūkanų normos maždaug 4%. Tai kryptis vis tiek yra aiški, turės ir mažėti infliaciją, ir didėti palūkanos, ir kol infliacija yra virš 2%, sunku tikėtis, kad centriniai bankai atsitrauks, mažins palūkanas ir padės stabilizuoti finansų rinkas. Mes praėjusią savaitę matėme šiek tiek mažesnį neįtikėtasi infliaciją ir finansų rinkose 2 dienas trukusi milžiniška euforija, viskas baigėsi, bet tikrai ne, palūkanų normos dar kils ir dar yra priežasčių, dėl ko ypač rizikingiausi, labiausiai pervertinti aktyvai, jų kainos dar gali ir toliau mažėti. Ir būtent šiuo metu, šiemet mes stebėjome 10 metus nematytą palūkanų normų šuolį ir tikėtina, kad JAF federalinių rezervų sistema palūkanų normas pakels beveik iki 5%. Štai rinkose lūkestis, kad Europos centrinis bankas elgsis šiek tiek kukliau, bet tarpbankinės palūkanų normos taip pat gali pakilti iki maždaug 3%. Tai čia labai aišku, kad kylant pinigų kainai, visų finansinių aktyvų ateities pinigų srautai yra mažiau vertingi šiandien. Jie čia baziniai finansiniai modeliai mums sako, kad diskonto norma didėja, tai ką įmonės uždirbs ateityje yra verta mažiau šiandien. Ir būtent tai yra pagrindinė priežastis, kodėl pakilus pinigų kainai daugelio finansinių aktyvų, akcijų, obligacijų kainos nukrito. Bet aišku, įdomu yra tai, kad mes ir taip pat finansų rinkose galime matyti lūkesčius tokius, prognozuojame, kad centriniai bankai dabar labai agresyviai gesins infliaciją, bet jau kitų metų pabaigoje gali pradėti mažinti palūkanų normas. Kodėl tai bus, netrukus papasakosiu rodamas kai kurios makroekonominius rodiklius. Infliacijos pikas jau yra praeityje, iš tiesų žiūrint į tokius veiksnius kaip žaliavų kainos, tiek pramoninių metalų, tiek maisto žaliavų, tiek tiekimo grandinės sutrikimus, tiek gabenimo jūra kaina, mes matome, kad iš tiesų šiuo metu jau yra daug kas pigiau nei buvo prieš metus. Ir dėl šios priežasties galima tikėtis, kad ir vartotojų kainų indeksas visose vakarų valstybėse mažės. Bet kaip jau ir sakiau, jis turi nukristi žemiau 2% tam, kad centriniai bankai galėtų mažinti palūkanų normas, mažinti pinigų kainą. Trečioji priežastis, kuris sukratė šiemet finansų rinkas, tai yra būtent nuo vertės atitrūkusi kaina. Tai vis tik tai
Kurį laiką buvo daug diskusijų apie tai, kad fundamentaliai analizė nebeveikia, vertės rodikliai, tokie kaip uždirbimo pelno arba akcijų kainos ir uždirbimo pelno santykis, jau jie nebeturi prasmės, tai matome, kad jie turi prasmę ir net jeigu ir trumpais laikotarpiais atsiranda didelė masė smulkių investuotojų, kurie nevertina įmonių rezultatų, nesidomi įmonės perspektyvomis, dominuoja tie vadinami animal spirits arba emocijomis grįstas investavimas. Tai tokie periodai gali tęstis kartais kelis metus, bet jie vis tiek baigėsi. Ir matėme šių metų pradžioje vienas iš tokių populiariausių turbūt vertės indeksų, kainos ir uždirbimo pelno santykis, jis buvo pasiekęs ko ne aukščiausią lygį istorijoje, praeitie buvo gal vieną kartą tik tai aukštesnėme lygyje. Tai dabar besikeičiant pinigų kainai, besikeičiant, kai euforija pakeičia paniką, matome, įvyksta ir korekcija akcijų rinkose. Bet net ir žiūrint į po to, kai atpigo daugelis sektorių, daugelis rinkų 20-30%, JAF akcijos nėra pigios. Europoje yra pigesnių rinkų, Japonijoje, kai kuriuose kitose rinkose mes galime matyti daug patrauklesnių verčių, bet JAF ypač augimo akcijos, ten, kur nėra stabilių pinigų srautų, stabilių dividendų, vis dar lyginant istoriniais standartais, tai yra nepigus pirginiai, nepigios akcijos. Ketvirtoji priežastis yra didėjanti recesijos tikimybė. Tai apie tai, ką mes jau čia ir Lietuvoje kalbame pusmetį, bet ir visose vakarų valstybėse, dėl įvairių priežasčių, dėl infliacijos, dėl sumažėjusių gyventojų perkamosios galios, dėl kylančių palūkanų normų, visi tie veiksniai sukuria riziką ir matome vis didėjančią tikimybę, kad kitų metų pradžioje, kitais metais galime matyti daugelį vakarų valstybių recesiją, ekonomikos nuosmukį. Ir pavyzdžiui, žiūrint į JAF ekonomiką, ten vis dar stabilus augimas, bet tokie rodikliai kaip būsto paskolų palūkanos, kurios pasiekė 7%, beveik išaldė būsto rinką, besikreipiančių dėl būsto paskolų yra mažiausiai per pastaruosius kelis dešimtmečius, vartotojų lūkesčiai nukrito į žemiausią lygį beveik nuo pandemijos pradžios, taip pat prastai atrodo ir smulkaus verslo ar statybų sektoriaus lūkesčiai. Tai vėlgi tai yra labai aiškus iš ankstiniai indikatoriai, kurie rodo, kad ekonomikos augimas lėtės. Tai ne tik vienos kažkurios ekonomikos problemos, žiūrint į antrą didžiausią pasaulio ekonomiką, mes matome jau ten gana ilgai besitęsiančias ir besikaupiančias ekonomines problemas. Nekilnojamo turto kainos mažėja jau 14 mėnesių iš eilės. Nekilnojamo turto sektoriaus vartotojų lūkesčiai yra istorinėse žemumose, taip niekada nesibjautė ten blogai gyventojai, bet tai yra aišku susiję ir nekilnojamo turto krize, kuomet bando Kinija sumažinti priklausomybę nuo investicijų į būstą ir nuo skolinimosi, bet ir aišku nevykęs COVID-19 valdymas, nuolatiniai didžiuliai lockdownai, karantinai, kurie aišku ir slopina vartojimą ir nuotaikas, na ir besitęsiančios geopolitinės įtampos tarp Kinijos ir vakarų valstybių. Tai na, čia kol kas jokių teigiamų tendencijų horizonte nesimato. Ir labai panašiame laive, aišku, yra kaip ir visos kitos didžiosios pasaulio ekonomikos ir eurozonos ekonomika, ir paslaugų sektorius, ir gamybos ir pramonės sektorius, matome, yra jau nuosmukyje, pirkimų vadybininkų indeksas yra žemiau 50, tas rodo sektoriaus susitraukimą. Ir čia irgi turbūt daugybinės problemos. Viena pagrindinių yra energijos krizė, bet kaip ir kitose valstybėse, daugelio gyventojų perkamoji galia yra sumažėjusi. Infliacija yra gerokai didesnė negu atlyginimų augimas. Ir tokiame kontekste, aišku, didelė dalis gyventojų įperka mažiau prekių ir paslaugų. Tai vėlgi turbūt vienas iš pirmųjų regionų, kuris gali atsidurti recesijoje per artimiausią pusmetį, yra Europa, eurozonos ekonomika. Ir aišku, paskutinė priežastis, išplaukianti iš ketvirtosios priežasties, tai yra prastėjantis įmonių rezultatai.
Turbūt nereikia nei studijuoti nei ekonomikos, nei finansų, kad suprastumėm, jeigu ekonomika atsiduria recesijoje, jeigu įmonės gauna mažiau pajamų dėl to, kad krenta mažmeninė prekyba, dėl to, kad gyventojų perkamoji galia yra sumažėjus, dėl to, kad jie daugiau taupo, bijo, išleidžia mažiau pinigų bent jau ne pirmo būtinumo prekiams ir paslaugoms, tai anksčiau ir vėliau atsispindi ir įmonių rezultatuose. Ir įmonės, aišku, yra apskritai tarp daugybės nepalankių jėgų įspraustos. Tai yra ir pirkėjai turi mažesnę perkamąją galią, ir tuo pačiu metu kylančios palūkanų normos ir skolinimosi kaina pakilusi į aukščiausią lygį per pastarąjį dešimtmetį, ir greta to dar ypač Europoje, pavyzdžiui, energijos krizė ir įvairiausios geopolitinės rizikos. Tai na, šiame kontekste iš tiesų sudėtinga tikėtis finansinių rezultatų gerėjimo, ypač turint omeny, kad jie ir taip matuojant, pavyzdžiui, tokiais rodikliais kaip pelno ir BVP santykis buvo arti istorinių aukštumų. Bet žiūrint į JAF rinką, mes matome, na, didžiųjų indeksų įmonių dividendų graža yra arti istorinių žemumų. Ir jį dabar net ir įvertinus buybackus, įmonių akcijų atpirkimus, yra mažesnė negu graža, kurią pasiūlo investicijos į 10 metų obligacijų pajamingumą, kurios yra apie 4%. Tai akivaizdu, kad net ir prie dabartinių finansinių rezultatų tai nėra labai patraukli turto klasė, lyginant su graža, kurią gali pasiūlyti obligacijos. Kas yra dar įdomiau, kad žiūrint į ateities sandorius, kaip kiek tikimasi, kokių dividendų tikimasi ateityje per ateinančius 2 metus, na, šie metai, nors ir buvo didžiuliai finansiniai sukretimai, buvo energijos krizė, buvo palūko normų kilimas, nepakoregavo rinkos lūkesčių dėl to, kokius dividendus galės didžiosios JAF įmonės mokėti ateityje. Tai jeigu žiūrint į palūkanų normų šoką, kuris sukėlė korekciją akcijų rinkose, mes jau galime sakyti, kad ten turbūt blogiausia yra praeitie. Didžioji dalis palūkanų normų šoko ir pokyčio jau įvyko, bet žiūrint į įmonių finansinius rezultatus, jų uždirbamą pelną, pelningumą ir galimybės mokėti dividendus, čia turbūt dar lūkesčiai nepakankamai koregavosi, ypač žiūrint į Jungtinių Amerikos valstijų akcijų rinkas. Ir iš tiesų kol kas tas faktas, kad daugelio įmonių skolinimosi kaina pakilo maždaug 3 kartus, nuo 2% iki 6%, na, kažkaip niekaip labai nepaveikė įmonių finansinių rezultatų, bent jau tų lūkesčių dėl finansinių rezultatų. Žiūrint į pastarųjų 70 metų istoriją, mes matome, kad JAF įmonių pelnas sudaro rekordiškai didelę dalį BVP, siekia apie 12% bendro vidaus produkto. Tai vėlgi įvairiausi veiksniai gali lemti tai, kad ši dalis BVP struktūroje tenkanti įmonėms gali sumažėti ir dėl natūralių priežasčių, ir dėl politinių priežasčių, kurios gali sumažinti įmonėms tenkančią pelno dalį. Na, ir turbūt vienas iš tokių svarbiausių ir teigiamų pokyčių, kurį reikia paminėti, kurį mes matome šiemet, tai yra tai, kad vertės rodikliai sugrįžo į madą. Ir iš tiesų pastarosius 2 metus buvo keista, graudu matyti, kaip nuostolingai veikiančių, jokių perspektyvų neturinčių įmonių akcijos gali pakilti, akcijų kainos gali pakilti 2, 3, 4, 5 kartus per labai trumpą laiką, kai tuo tarpu stabilios įmonės, vykdančios veiklą daugiau negu 100 metų, mokančios dividendų gražą 5, 6, 7%, niekam nėra įdomios. Ir Lietuvoje irgi yra tokių įmonių, dividendų graža puiki, stabili, bet tai naujai, jaunai investuotojų kartai, kuri pasirodė čia per pastaruosius 2 metus, reikėjo emocijų, reikėjo egzotiškų, naujų aktyvų, kurių kaina gali pakilti labai daug per labai trumpą laiką. Tai tokių aktyvų vaikymasis, aišku, dabar tiems investuotojams yra skaudi pamoka, kainuojanti daug finansiškai, bet mes matome, kokia įvyko šiemet transformacija, tai yra vertės akcijos jau tampa vėlgi populiaresnės, saugesnės ir jų
santykinė graža šiemet lyginant su augimo akcijomis yra daug didesnė. Tai aš vėlgi čia pasikartosiu, augimo akcijos yra tos, kurios neuždirba dar pelno, kurios orientuotos į pinigų srautus, pelną ir dividendus ateityje. Ir tol, kol pinigų kaina buvo artima nuliui, tol tokios akcijos buvo labai patrauklios, nes labai dideli, labai tolimo ateityje esantys pinigų srautai, diskontuojami į dabartį, jie turi labai didelę vertę. Kai pinigų kaina pakyla, tai keičiasi, augimo akcijos nebėra tokios patrauklios ir mes grįžame prie realybės. Ir manau, kad artimiausia dar pusmetį būtent tos vertės akcijos išliks patrauklesnės negu augimo akcijos, nes vėlgi stabili dividendų graža, nors ir galbūt neįspūdinga ir galbūt net ir mažesnė už infliaciją, bus patrauklesnė daugeliui investuotojų, daugeliui fondų valdytojų, negu tos pažadais apipintos augimo akcijos, kurios buvo ant bangos pastaruosius dviejus metus. Ir matome, kad vėlgi yra didelių skirtumų tarp to, kokia yra mokama dividendų graža, kur yra vertė žiūrinti skirtingas rinkas į skirtingas sektorius. Pavyzdžiui, rytų Europoje dividendų graža yra dvigubai didesnė, daugiau negu dvigubai didesnė negu Jungtinėse Amerikos valstijose. Žiūrint atskirus sektorius, ten irgi matome didžiulių skirtumų ir kartais tie tradiciniai nuobodus sektoriai, į kuriuos daugelis investuotojų visai nežiūrėjo pastaruosius dviejus metus ir sugebėjo išsaugoti investicijų vertę pastaraisiais šiais metais, kai daugelio aktyvų pigo ir siūlo stabilius pinigų srautus. Tai pabaigdamas turbūt ir norėčiau pasakyti, kad periodiškai investuojantiems ir nesivaikantiems madų ir pačių populiariausių, egzotiškiausių investicijų, pastarėjai dviejai metai buvo tokie jausmas, kad kažką prarandame, nešokame į tą traukinį, kur kažkas galbūt praturtėjo prekiaudamas doškoinais ar kitokiais šitkoinais. Tai tikrai noriu pasveikinti tuos, kurie nesivaikė tų madų, nes praturtėjusių ten buvo tikrai daug mažiau nei tų, kurie nuskurdo ir tik tai trumpą laiką pasidžiaugė butaforinėmis popierinėmis gražomis. Daugelis tų kriptoaktyvų prarado 90% ar daugiau vertės ir tos tendencijos turbūt tęsis ir ateityje. Tai noriu palinkėti sėkmingų be emocijų investicijų ir geros likusios dienos ir likusių pranešimų. Iki.